Labas vakaras, jūsų dėmesį Marijampolės televizijos žinios. Trumpai ką laidoje matysite. Sūduvos gimnazijos bendruomenės parama Ukrainai maskuojamieji tinklai už savo laisvę kovojantiems ukrainiečiams. Tragedija pažymėta savaitgalis Gyviškių kaime. Nesuvaldęs motociklo žuvo jo vairuotojas. Marijampolės liaudiškų šokių kolektyvų Jotvingis jau 20. Į Ukrainą iš Lietuvos keliauja įvairi pagalba reikalinga fronte. Viena iš jų – komufležiniai tinklai skirti ukrainiečių kariniai technikai maskuoti. Praėjusį šeštadienį juos pynė Sūduvos gimnazijos bendruomeniai. Apie 200 moksleivių jų tėvų ir pedagogų nunėrė 15 metrų tinklo, dar 10 bus supinta šią savaitę. Paprasti tinklai, kurie įprastai naudojami žvejybai, kruopščiai apipinti rusvų ir žalsvų atspalvių medžiagos juostelėmis, Sūduvos gimnazijoje virto maskuojamaisiais tinklais. Juos nėrė moksleiviai, jų tėvai ir pedagogai. Ant tinklo zigzagai spinamos maždaug 2 cm pločio ir apie 1 m ilgio medžiagos juostelės. Mums šauliai parodė, kaip reikia pinti, tai iš tiesų nėra sudėtinga, tai kas tai gali, tas pina, kas moka irgi, tai o kas nemoka, tai jiems irgi yra parodoma ir nėra sudėtinga tikrai. Aš manau, kad visiems yra svarbu padėti, prisidėti, kuo jie tai gali ir aš iš tiesų labai džiaugiuosi ir didžiuojuosi mūsų mokyklos bendruomenę, kad mes sukaupim tokią komandą iš ties, kurie gali ir kurie nori, tai aš manau, čia yra pats didžiausias pavyzdys jaunimui ir aš pati kalbu kaip iš jaunimui. Perspektyvos. Aš manau, kad čia yra šauna akcija, tai aš irgi prisidedu vien dėl to, nes man pačiai smagu, man pačiai rūpi ir bandau stoti į kito vėžes, suprasdama, kad ir mums taip gali atsitikti. Pati turiu ukrainietiško kraujo ir labai daug mano giminių gyvena Ukraino ir mokykla organizuoja šitą gražią akciją, pakvietė sudalyvauti ir nusprendžiau prisijungti ir pati ne finansiškai, ne moralinio aspektų, bet savo rankom taip pat prisidėti. Ir giminėm, ir aplinkinėm, ir su mergaitės klasiokiais tėvais tikrai irgi siūliau, mažu sudalyvaujam, ateinam, atvažiuojam, tai tikrai agitavau, kad prisijungtų kuo daugiau žmonių. Ir džiaugiuosi ypač, kad ir jaunimo nepatingėjo atsikelti, taip pat atvyko šiandien į mokyklą. Labai džiaugiamės, padarysime gerą darbą. Ta idėja pačia gilę, nešiojausi labai seniai. Niekaip nedrįsau įgyvendinti, nes man atrodė, vau, niekas neateis, gal nesusirinks, negebėsime suorganizuoti ir taip toliau. Ir atsitiko taip, kad anūkai pakvietė močiutę pinti tinklą. O tos idėjos autorius buvo šaulys Ingas Ulkštinas, kuris įkūrė savanorišką organizaciją maskuojantys tinklai Ukrainą. Ir teko tame pynime tinklų susipažinti su juo. Pajutau tokią atmosferą, tokią bendruomeniškumo, tokį jausmą. Parėjusi papasakojau bendruomeniai, direktoriai visokeriopai palaikė ir sakom bandom. Į maskuojamųjų tinklų pynimo akciją įsijungė gausus būrys apie 200 gimnazijos bendruomenės narių. 15 metrų tinklas buvo neriamo sporto salėje, 5 metrais mažesnis klasėje. Tinklai Ukrainos kariniai technikai padės susilieti su kraštovaizdžiu ir taps nematoma priešui. Šis tinklas iškeliaus į Ukrainą. Pas Ukrainos karius į frontą be abejo. Ir būtent jų misija ir funkcija ir paskirtis vienintelį – maskuoti Ukrainos karius, jų techniką, pozicijas. Nes, kaip žinote, šiuolaikinis karas yra susijęs su žvalgyba dronais iš oro ir tokiu tinklu užmaskavus pozicijas, jos iš esmės tampa nematom. Pina puikiai, kažkokių griežtų taisyklių, kaip turi būti pinama, nėra. Tai yra improvizacija. Per šeštadienio pusdienį Sūduvos gimnazijos bendruomenės nariai nupynė 15 metrų maskuojamojo tinklo, dar 10 metrų bus nunerta šią savaitę.
Šeštadienį apie 11 valandą ryto tragiškai pasibaigė eismo įvykis Gyviškių kaime Marijampolės savivaldybėje. Kaip skelbia apskrities vyriausiasis policijos komisariatas, kelio Liudvinavas Gyviškiai padovinys 5 kilometre Kaimynų gatvėje, motociklas BMW galimai vairuojamas 48 vyro, nesuvaldytas, nuvažiavo nuo kelio. Eismo įvykio metu motociklo vairuotojas žuvo. Kartu važiavęs 27 vyras buvo sunkiai sužeistas ir dėl daugybinių kūno sužalojimų pristatytas į Marijampolės ligoninę, iš čia išgabentas į Kauno klinikas. Įvykio priežastis ir aplinkybės pareigūnai aiškinasi iki teisminio tyrimo metu. Dar vienas ikiteisminis tyrimas komisariete pradėtas dėl įvykio Vilkaviškyje. Čia Vilkaujos gatvėje keturatį motociklą vairavo ir apvirto neblaivus 52 vyras. Vairuotojui nustatytas sunkus girtumo laipsnis 2,8 promilės. Dėl patirtų sužalojimų nukentėjęs vyras pristatytas į Vilkaviškio ligoninę, motociklas nugabentas į saugojimo aikštelę. Valstybės sienos apsaugos tarnyba informuoja apie Šakių rajone aptiktą antrojo pasaulinio karo laikų granatą. Skelbiama, kad pavojingas radinys gulėjo maždaug už 100 metrų nuo sienos su Rusija. Sprogmenį pastebėjo patruliuodami pasieniečiai. Įvedus planą skydas, išminuotojai granatą sunaikino vietoje. Pareigūnai primena, kad net ir išgulėjusi žemėje daugiau nei 70 metų ir surūdijusi, ši granata vis dar gali būti mirtinai pavojinga, todėl pamačius panašų radinį, jokių būdų nereikėjo liesti, o iš karto kreiptis į atsakingas tarnybas. Marijampolės kultūros centro vyresniųjų liaudiškų šokių kolektyvas Jotvingi šeštadienį paminėjo 20-ąjį gimtadienį. Ilgametais Marijampolės choreografijos Alinos Kvietkauskinės vadovaujamas kolektyvas lietuvių liaudies tradicijų ir tapatumo puoselėtojas. Daugeliu šio kolektyvo narių šokis yra tapęs gyvenimo būdu. Šeštadienį Marijampolės kultūros centre trankiai nuskambėjo vyresniųjų liaudiškų šokių kolektyvo Jotvingis jubiliejinis koncertas. Prieš 20 metų į liaudiškų šokių kolektyvą Jotvingis susibūrė buvę žinomos Marijampolės choreografės Alinos Kvietkauskienės auklėtiniai negalėję gyventi be šokio. Labai smagu, kad jie nori šokti, kad jie nori bendrauti, kad jie nori leisti laiką kartu, kad nori važiuoti, koncertuoti. Na, suprantat, jie turbūt praėjo laiko tarpas, kai jie niekur nedalyvavo ir tie jaunystės įgūdžiai niekur nedingo. Jie šaunuoliai, tikrai šaunuoliai, su entuziazmu dirba, su entuziazmu renkasi ir aukoja savo laisvalaikį ir kartais iš šeimos atima laiką. Džiaugiuosi jais labai ir visiems linkiu sveikatos ir toliau noru šokti ir judėti. Jotvingio šokiai teigia, jog šokis tapo jų neatskiriama gyvenimo dalimi. Tautinis šokis yra viskas, visas gyvenimas, džiaugsmas, išvykos, kelionės, buvimas su draugais, su šeima. Šokiu nuo mokyklos laikų, su Petru Komaišku, bet tai yra, kaip patinka, tai ir šoku tik 6 metai, netikėtai čia papuoliau ir labai esu laimingas. Tai šokis tai man taip pat kaip gyvenimas. Net darbą mečiau tokį, kad likčiau tik tai čia šokti. Man šokis tai ne tik laisvalakis, tai šypsena, draugystė, nu taip pat kelionės ir nu, aš labai džiaugiuosi. Dešimtmečio koncerte Jotvingis gausiai susirinkusiai publikai pristatė 13 šokių. Dar renginyje pasirodė pirmieji Alinos Kvietkauskinės išugdyti šokėjai, Kalvarijos tautinių šokių ansamblis Aštuonytis ir Marijampolės meno mokyklos jaunieji šokėjai.
choreografija apgailestauja, kad pastaraisiais metais susidomėjimas liaudiškų šokių mažėja. Todėl šokėjų stygius jaučiamas ir vyresniųjų, ir vaikų kolektyvuose. Jotvingis laukia ir buvusių šokėjų, ir niekada nebandžiusių šokti. Vadovė tvirtina, kad šokio technikos gali išmokti visi, jei tik yra noras. O susidomėti šokių verta, nes jis suteikia įvairią pusę naudą. Ateina žmonių niekad nešokusių, bet tokio amžiaus žmonės, jie žino, ko nori ir jie kitaip dirba, negu vaikai. Jie siekia tikslo, jie labai stengiasi. Na, kaip aš sakau, visi galite ateiti, prašau, tik tai reikia norėti. Vieni eina sportuoti į sporto klubus, kiti eina į sporto sales, o suprantat, šokis tai yra ir judesys, ir bendravimas, ir galų gale tobulini savo figūrą. Bendravimas su žmogum, vaikinai ir vyrai nebijo apsikabinti, nebijo pašaukinti, drąsa atsiranda, pasitikėjimas, nu dar atsakomybė. Štai tiek žinių paruošėme šiandien. Po jų žiūrėkite sporto naujienas ir informaciją apie orus. Dėkui uždėmesį visiems geros savaitės. Net 28 Marijampolės sporto centro lengvaatlečiai varžėsi Lietuvos vaikų uždarų patalpų čempionate, kur įvairiose rungtyse iškovojo 7 medalius. Aukso medalius kabinosi Adomas Višniauskas, Marijus Šufinskas, Karolis Būras, Urtė Ivancovaitė. Sidabrą iškovojo Jokūbas Petkus, Adomas Vainius, Monika Keblaitytė. Sportininkus treniruoja Gintautas Janušauskas, Paulius Bieliūnas, Vladas Komisaraitis, Dalia Urboninė. Lietuvos jaunučių trikovių asmeninėme ir komandinėme čempionate Vlado Komisaraičio treniruojama Andrėja Zigmantaitė iškovojo pirmąją vietą. Marijampolės sporto centro komanda šiame čempionate rajonų grupėje užėmė 3 vietą. Taline vykusiose graikų romėnų imtynių varžybose tarp 2300 dalyvių iš 34 valstybių puikiai pasirodė marijampoliečiai sporto centro auklėtiniai. Savose svorio kategorijose Domas Kerevičius iškovojo 2 vietą, Dominikas Tamaliūnas 5 vietą. Sportininkų treneris Karolis Čiupkevičius. Vilniuje vykusiose tarptautinėse Kyokušin karate varžybose, kuriuose dalyvavo per 1500 sportininkų iš Lietuvos, Latvijos, Lenkijos ir Ukrainos, puikiai startavo ir marijampoliečiai klubo Tornadas sportininkai. Aukso medalius iškovojo Justas Nemanius, Pijus Akambakas, Dinas Bujauskas, Kajus Černiauskas, Vytaras Pivoras, Aldas Vaškevičius, Kajus Tralkus, Ignas Kuprelis. Sidabro medalius iškovojo Vytis Pivoras, Adas Žilvytis. Bronzos medalius laimėjo Adomas Sidaravičius, Dovydas Tiekevičius, Toma Jakštytė, Kajus Akambakas.